Irano valstybinė televizija paviešino reportažą, kuriame pirmą kartą parodyta požeminė dronų bazė oro uostas. Tiksli bazės vieta nenurodoma, tik pranešta, kad požeminis oro uostas yra Zagroso kalnuose Irano vakarinėje dalyje. Kaip teigiama, jį yra įrengta keleto šimtų metrų gylyje. Kaip teigia Irano kariškiai, jie supranta, kad priešininkas, akivaizdu, kad visų pirma kalbama apie Izraelį ir JAV, nemiega, todėl imamasi visų reikalingų saugumo priemonių. Bazėje laikoma apie 100 bepiločių žvalgybinių ir atakos orlaivių. Teigiama, kad galingiausias iš šių dronų yra atakos dronas Komandu 2, kuris gali nuskristi iki 2000 km. Iranas aktyviai naudoja savo dronas įvairiuose konfliktuose. Pavyzdžiui, perduoda juos Libano teroristinei organizacijai Hezbollah, naudoja remiant Bashar Asado, taip pat Hučių kovotojus Jemene. JAV teigimu, Irano dronai yra panaudoti Saudo Arabijos naftos perdirbimo gamyklos atakai, o taip pat užpuolant komercinį laivą prie Omano krantų.